Labą dieną. Už mano nugaros esančiame name, Tauragėje, Marių gatvėje, netrukus įvyks atidarymo ceremonija. Čia įsikurs grupinio gyvenimo namai. Kas yra grupinio gyvenimo namai, kodėl jie įsikūrė čia ir kas juose gyvens, mes netrukus ir išsiaiškinsim, nes labai svetingai mūsų laukia ir balionai ant vartų, ir pilnas kiemo žmonių. Tad užeinam ir pažiūrėsim. Na, direktorė, grupinio gyvenimo namai. Pirmiausia, gal ir pradėkim nuo to, kas tai apskritai yra. Adakavos socialinės globos namai yra turbūt ta įstaiga, kuri teikia ilgalaikę socialinę globą. Ir viena iš tų paslaugų, kuri turi integruoti mūsų žmonės gyventi visuomeniai, tai yra grupiniai gyvenimo namai, tai yra paslaugos bendruomeniai. Grupiniai gyvenimo namai tai yra, kada žmonės galės gyventi namuose, pajusti namų šilumą, bendrauti su kaimynais, ruošti maistą ir pasijusti pilnaverčiais gyvenimo nariais, kaip aš sakau, jie tiesiog privalo gyventi kaip ir visa bendruomenė, nes jie to nusipelnė. Na, o kaip patys tie žmonės, kurie čia gyvens, kaip jie jaučiasi, kaip jie sureagavo, nes vis tiek toks pokytis nemažas įprastame gyvenime, ar ne? Kiekviena naujovė, kiekvienas naujas iššūkis turbūt įneša tiek darbuotojam, tiek gyventojam nežinomybę. Tai mes labai tą linkme daug dirbom, nes kiekvieną žmogų reikėjo supažindinti, kaip jie gyvens, kas bus. Ir to nepasitikėjimo ir nenorėjimo buvo pradžioj. Baimės jausmas didžiulis. Bet mes labai su kolektyvu apgalvoję labai daug dirbom su žmonėm. Atvežėm juos, parodėm, kaip jie čia gyvens. Ir turbūt vienintelis dalykas, kuris labai džiugina, kai žmogus pragyvenęs globos įstaigoje pasako, kad va dabar tai gyvensiu, nes tai yra namai. Tai jūs turbūt išgirsit mūsų gyventojų nuomonės ir jie tikrai patys labai nuoširdžiai viską pasakys. Bet aš matydama to žmonės, aš labai džiaugiuosi, nes jie yra laimingi ir mes esam laimingi. Sakykit, tai bus negalią turinti žmonės, kurie čia gyvens. Apie kokią negalią mes čia kalbam apskritai? Mūsų įstaigoje yra ilgalaikę socialinę globą teikianti įstaiga nuo 0 iki 40%. Iš tikrųjų, čia yra atrinkti ekspertų pagalba, mūsų darbuotojų pagalba, žmonės, kurie gali. Aš drįstu pasakyti, negalę dažnai yra kaip stigma. Kitą kartą neįgalus žmogus daugiau gali negu galintis visuomeniai. Tai aš galiu drąsiai pasakyti kaip įstaigos vadovas, tai nėra tos negalios, yra visiškai galintis, sugebantis ir jūs pamatysit šiandien, kiek jie gali ir ateityje. O sakykit, apskritai apie kokią lygio savarankiškumą mes čia kalbam, koks jisai bus? Tai yra žmonės, kurie tvarkysis kambarius, aplinką tvarkysis, daržą turės savo, valgyti darysis. Jie gyvens kaip pilnaverčiai. Kaip jūs ir aš, kaip visi kiti. Ir mes kiekvienas galim turėti šeimoje neįgalų asmenį ir kiek mes jam duodam. Mes galim jį uždaryti į kambarį ir nieko neleisti duoti. Ir kiek mes įgalinam tą žmogų. Tai mūsų yra misija įgalinti tą žmogų ir jisai kitą kartą 100 kartų daugiau gali negu tas gyvenantis visuomeniai. Tai iš tikrųjų šitie žmonės yra pakankamai įgalūs, galbūt visuomenės nuvertinti. Bet mes galvojam, kad tai yra visiškai įgalūs žmonės, kurie gali ir mes juos bandysim dar labiau įgalinti. Kiek šitų žmonių čia gyvens ir kiek dar tokių namų turėtų atsirasti? Dabar gyvens 10 žmonių. Kadangi tai yra, mes dalyvaujam šitą įstaigą, dalyvaujam reorganizacijos procese ir pagal pertvarkos planą mes turėtume 14 namų tokių nupirkti. Bet aš turiu labai tokią gerą misiją, viziją, kad tai turėtų būti ne tik Tauragės rajono savivaldybei. Mes esam Tauragės regione vieni tokie. Tai turėtų Šilalėje atsirasti, Pagėgiuose, Tauragėj. Ir, žodžiu, mes turėtume išplėsti tinklą paslaugų ir tie žmonės turėtų grįžti į bendruomenę, kurie atvažiavo iš savivaldybių, jie turėtų grįžti ir ten turėtų grupiniai gyvenimo namai. Tai pagal reorganizacijos planą tai turėtų 14 grupinių gyvenimo namų, savarankiškų, ar galbūt ten yra dar numatyta ir apsaugota būsta. Tai aš manau, kad tie didieji, tos didžiosios globos įstaigos turėtų ten likti tik tai su slauga. O šitie žmonės, kurie gali pasirūpinti ir mes galime jais pasirūpinti, jie turėtų gyventi pilnavertį gyvenimą. Gerbiamas Edvardai, esate šitų namų naujakurys ir gyventojas. Kaip jaučiatės?
Kol kas sapnuoju. O sapnuojat gerą ar blogą sapną? Per viduriuką. Iš tikrųjų labai daug jaudulio, labai jaudinatės, nes vis tiek pokytis gyvenime, ar ne? Taip, mano gyvenime buvo blogų patirčių, tai kad čia yra viena iš tų pasakų. Ar jau apžiūrėjot patalpas, apžiūrėjot kambarius, jau susipažinot? Taip, jau ir miegojom šią naktį. Ir kaip miegas? Pamečiau kaldrą. Ir sakykit, vis tiek jau dabar įsikursit, kokie pirmieji planai? Pavyzdžiui, ką iš ryto rytoj darysit, tik atsikėlęs? Nes čia jau yra jūsų namai dabar. Maudysius. O kaip galvojat, tokių namų, jų turėtų atsirasti daugiau, jų turėtų būti ne vienas, ne du? Aš šitoj sistemoje yra maždaug apie 20 metų, tai kažkada prieš 15 metų esu sakęs, kad būtent tokie dalykai turi būti Lietuvoje, kaip Danijoje, Norvegijoje, kaip Švedijoje. Tai iš manęs biškį dar kažkada pasijuokė, bet pasirodo, aš buvau teisus. Ir galiu sakyti, kad tai yra tarsi, vienos iš svajonių išsipildymas, ar ne? Aš stengiuosi realiai svajoti, nes kad jos pildyti tus svajonės, tai čia viena iš tų. Bet man atrodė, kad labai toli, nes šitas, kaip ir minėjom, sistema 20 metų, tai palaukti reikėjo. Buvo verta laukti? Gaila, biški vis tiek metų. Metų vis tiek visą laiką gaila. Ačiū Jums labai už pokalbį ir gerai įsikurti. Ačiū labai Jums. Kiek žinau, Jūs esat kaimynė čia, ar ne? Ir užsukot susipažinti. Kokia pirma reakcija buvo, kai sužinot, kad čia įsikurs bendro gyvenimo namai? Gana įdomi reakcija, nes truputį keistoka netgi galima sakyti, nes niekada nėra tekę turėti kaiminystėje tokio dalyko. Tai būtent dėl to šiandien aš esu čia, kad susipažinti su būsimais kaimynais. O kokias nuotaikas, kaip galvojat, kaip seksis gyventi dabar visiems kartu, visi būsit viena bendruomenė? Manyčiau, kad jeigu šitie žmonės nusprendė įsijungti į mūsų bendruomenę, tai reikėtų kažką daryti, kad būtų visiems gera. Ir ko palinkėtumėte šitiems namam, kurie šiandieną jau atvers duris? Palinkėčiau santarvės, ramybės, geros kaiminystės tarpusavio, gerų santykių ir sėkmės. Ačiū Jums labai už pokalbį. Atimk man sparnus, man dėjų bloga bus, diena, ne diena. Naktis, ne naktis, viltis, ne viltis, svaja, ne svaja. Atimk man sparnus, man dėjų bloga bus ir nežinia. Ko ieško drugelis, kai aplink tiek sniego ir vis dar žiema. Ką primena drugelis be sparnų, bemiegę naktį be sapnų, išgrįžusi veidą be šypsenos, istorija be pabaigos. Ką primena drugelis be sparnų, bemiegę naktį be sapnų, išgrįžusi veidą be šypsenos, istorija be pabaigos.